What is something that you're... you mind translating it over? Come on. What is something that your parents always told you to do? Kas yra tas dalykas, kurį tėvai mums visą laiką sakydavo padaryti? Susitvarkyk kambarį. In your room. What else? Play Play drums. drums. Okay, yeah. Mane rūpais. What else? Ką dar? Take the punishment. Take what? Don't eat all the food. Take the punishment. What was that? Kai tave nubaudžia, sutikti su bausme ir nesivalgyti visą maistą kaip Be toks. quiet when I'm eating. Quiet when I'm beating you. Būk tyliai, kai aš tave mušu. Come on, what else did your Gerai parents... mokykis. Study hard and get good grades. Nebūk naktinių vėmės. Don't be out too long, like... Lie, cheat. I mean, don't lie, cheat, and steal. Don't cheat, lie, steal. Nemeluok. Hey, elkis mandagiai. Be polite. Be polite. Now, you know these things, yes? Kad jūs žinot, kad tai reikia daryti. So, why do we not do them all the time? Kodėl mes jų kartais nepadarom? We're imperfect? Mes netobuli. What else? Kas dar? Because they told us. What'd you say? I'm hungry. Domas tada įsitraukiamas. It's a great one. We just sometimes want to go against the rules. Ir man sakė, kad mes kartais tiesiog norime eiti prieš taisyklės. Anyone else? Why? Because they told us to do it. Exactly. How many of you? Nes tėvai mums pasakė tai daryti. How many of you don't like being told what to do? Kiek iš jūsų nepatinka, kai jums sako, ką daryti? Look around. Look around. Sakykit. This is like a universal. Oh my gosh. Čia tiesiog visi. So we know that we all want to be loved. Taigi mes visi žinom, kad mes We all norime want to be būti accepted. Mes visi norime būti priimti. I've mentioned that we've all wanted to be cared for. Mes visi norime, kad mumis rūpintųsi. And now all of us know we don't like being told what to do. Ir aišku, mums nepatinka, kai kiti aiškina, ką mums reikia daryti. These are great universals our group has. Ir tiesiog tai yra dalykai, kuriuos mes kiekvienas turime. What is the problem with not obeying or not doing what we're told to do sometimes? Ir tada atsiranda tokia problema, kas atsitinka, kai mes nedarom to, ko mums liepia daryti. Get in trouble. Prisidirbo, kaip liaudiškai tariant. Anyone else? Dar kas nors? What's that? You feel that? Sometimes you feel Kartais that. jauties blogai, kai tai nepadaryta. Nors ir užkenčiama ateityje. We get like punishment. Yeah, we get punishment like later. Yeah. There is no food left for your brother. Broliai nelieka maisto, kad viskas valgai. No, so now let us stay over. Why we don't like being told what to do? Tai kodėl mums taip nepatinka, kai mums aiškina, ką reikia daryti? It goes all the way back to the beginning of time. Ir tiesiog ta visa istorija nueina iki pat pirmųjų dienų. Adam and Eve had one rule. Adomas ir Ieva, kai jie gyveno, turėjo vieną vienintelę taisyklę. Anybody know what that rule was? Ar žinot, kas yra per taisyklę? Don't eat the fruit. Don't eat the fruit. Don't eat. Don't eat. And it was only one fruit tree. Ir tiesiog jiem neleido valgyti nuo vieno medžio vaisių. I Ir mean, tik this, vieno, bet buvo daug imagine being in medžių. a beautiful garden. Įsivaizduokit, jūs esate tokia didžiuliam gražiam sode. Multiple types of fruits and vegetables. Bele kiek ir visokių medžių su visokiais vaisiais. And your parents tell you, just don't eat this one. Ir tarkim, jūsų tėvai pasako, tiesiog nevalgykit nuo to How vieno many of you medžio. would go stand at that tree and go, Kiek iš jūsų turėsit prie to medžio galvos, kaip nori. Pasižvalgote, nieks nemato. you probably won't know. Na, jie tikriausiai nesužinos. I mean, they're not around. Nu, jų nėra čia aplinkui. By our own admission, we all would probably be doing this. Ir tikriausiai iš savęs patys, nu, tai padarytume. In the Bible, there's two ways of looking at sin. Biblijoje yra du būdai, kaip žiūrėti į nuodėmę. There's sins of commission and sins of omission. Yra... I'm sorry. There are sins that we deliberately commit, just like we've been talking about. Yra tokios nuodėmės, kurias, tarkim, mes kažką pasižadam, kad mes padarysim. Ir mes, tarkim, to nepadarom. O kitas yra, kad yra tokie, kur galbūt turėtumėm daryti, bet irgi nepadarom. But then there are sins where we should be proactive, we should be doing them, but we don't. Yra tokios nuodėmės, kurias yra tokie dalykai, kurias mes turėtumėm daryti, bet mes nedarom.
Let me give you a couple examples. Ir mes vartosim keletą pavyzdžių. A couple of things the Bible is incredibly clear on for us not to do. Ir yra Biblijoje kelios vietos, kur pasako, tiesiog labai aiškiai, ko mums negalima daryti. The Bible tells us not to lie. Biblija sako nemeluoti. Colossians 3:9. Kolosiečiams trečias skyrius 9. It tells us do not lie to each other. Ir tiesiog sako, nemeluokit vienas kitam. Don't lie to each other. Nemeluokit vienas I kitam. mean, even in the Ten Commandments, it tells us not to give false witness, which is a way to lie. Ir netgi iš 10 Dievo įsakymų yra nemeluoti. We are told not to do this. Ir mums yra pasakyta to nedaryti. How many of you lied this week? Kiek iš jūs pamelavo šią savaitę? This is a sin of commission. Ir tai yra to. It means there's a law, and we just break it. Nu, tiesiog galite sakyti, kad tai yra įstatymas, ir mes įsilaužom. God tells us not to gossip. Dievas sako mums neapkalbinėti. Proverbs 11:13. Iš Patarlių 11 skyrius 13 eilutės. It says, a gossip or person who speaks like this betrays confidence. Ir sako, kad liežuvautojas, jisai atidengia paslaptis, o ištikimasis slepia, kas jam patikėta. But a truthful person can keep a secret. O ištikimasis slepia, kas jam patikėta. We are told, literally in Scripture, not to talk behind someone's back. Ir tiesiog pasakyta, kad negalima kalbinėti žmonių už nugarą. How many of you have done that in this last month? Kas iš jūsų tai darė šį mėnesį? You're in good company. The Bible tells us not to steal. Biblija sako, nemeluokite. Exodus 20:15, right in the Ten Commandments. Išėjimo 20 skyriui, kur yra visi pasakyti 10 įsakymų. Literally, God says, you shall not steal. Ir Dievas yra tiesiai šiais pasakęs, nemeluokite. Has anybody ever stolen anything? Kas nors yra, kad nors pavogė? Wasn't yours? Kas buvo ne jūsų? Jeigu netyčia. What if like an accident happened and shit or something? Accidents? Seriously? This is a story I want to hear later. Not from the store. One more. Now there's a lot, but one more. Dar vienas. In the Ten Commandments, it tells us to honor our mom and dad. Ir vienas iš 10 Dievo įsakymų yra gerbti savo tėvą ir motiną. There's 4 ways of looking at honoring our mom and dad. Ir yra keturi požiūriai, kaip galima gerbti tėvus. It can mean praise highly. Ir tai reiškia galbūt išaukštinimą. It means to possibly care for when they get old. Rūpestį, kai jie pasensta, labai aš nežinau. It means to show respect to. Rodyti pagarbą, pagarbiai elgtis su jais. And it could mean to obey. Ir gali reikšti paklusti. Ačiū. The reality is, how many of us honor our mom and dad all the time? Kiek iš mūsų paklūstam tėvams kiekvieną mielą dieną? We just said don't lie. And this is, and what I'm saying is, we are told in the Bible so many things, okay? Biblija yra parašyta tiek daug dalykų. These 4 things, I just picked 4. Čia tik 4 dalykai įrašyti. The Bible is so clear, it says, do not do these things. Biblija sako labai aiškiai, nedarykit dalykų. And yet, all of us, we just go, I'll do it anyway. Ir mes vis tiek einam, ai, gal aš vis tiek padarysiu. And that is a sin of commission. It means that we will just commit them. We look, it's like we look at God. Šitas apibūdinimas yra, kad mes žiūrime Dievą. And we say, we understand what you're telling me, Ir mes suprantam, ką jis sako, but I want to go this way. bet mes vis tiek pasirinksim iš kitą pusę. And this is what this means. And we all do this. Ir tai reiškia, ir tai yra, tai reiškia. And unfortunately, Vis tiek tai daro. churches often pound on this. They stay on this for years and years. Ir daug bažnyčių tiesiog lieka ant tos temos šneka. I'm here to tell you, Aš čia pasakyti jums, drinking is of the devil. kad gerti yra iš šito atėjęs. Stay away from it. Alkoholis yra atėjęs nuo šito. Brothers and sisters, do not lie. Nemeluokit, broliai ir seserys. God hates liars. Dievas nekenčia melagių. And when you lie, you will die. Jeigu jūs meluosit, jūs mirsit. Acts chapter 4. Tell it, brother. Exactly, baby, exactly. This is Sparta. Čia iš paštalų daug mūšiai buvo.
want to be the kind of leader who says this every Friday. Ir aš nenoriu būti tas iš vadovų arba iš tų pastorių, kuris kiekvieną mielą penktadienį. Because I'm going to guess all of you know these 4 things. Nes aš tikiu, kad jūs tas 4 dalykus jau seniai žinote. But there's a whole other aspect of sin that we don't talk about. Bet dar yra vienas kita nuodėmės pusė, galim taip vadinti. It's omission. It means to omit or to ignore what is right. Tai galbūt yra ignoravimas to, kas yra teisinga. James 4:17. It means there are things that we should do. Yra dalykai, kuriuos mes turėtume daryti. And we know they're right. Ir mes žinom, kad tai yra teisinga. We choose not to do it. Bet mes pasirenka to nedaryti. If I could take one verse out of the Bible. Jeigu aš galėčiau išimti arba išbraukti vieną Biblijos eilutę iš Biblijos. One verse. Vieną eilutę. It's this one right here. James James 4:17. 4:17. It says, if you know the good you should be doing, and you do not do it, it is sin. Jis sako, jeigu tu gali daryti gerą, bet nedarai, tu nusidėti. How many of you have ever walked by someone who is, they're homeless, or on the street, Kiek iš jūsų esate matę kokį nors ten... they got their hat in front of them? Vargšą žmogų, kuris, tarkim, prašo išmaldos. How many of you ever walked by them and felt in your heart, I should give at least even just 20 cents? Kiek iš jūsų turėtų šitą tokį jausmą, kad gal turėčiau duoti kažkiek? How many of you have ever felt that before? Ar esate jautę tą? How many of you have looked at it and went, but you know, I earned this and I should keep it? Bet kiek iš jūsų praeidami galvojat, ai, aš tai uždirbu, aš tai pasiliksiu tas pinigus savo. I'll get it next time. Arba, aš duosiu kitą kartą. Or, you know, they probably are an alcoholic or drug addict, that's why they're there. Tai arba tikriausiai jie geria ir už tas pinigus jeigu alaus nusipirks, tai koks skirtumas jam duot tas pinigus. Anyone ever had this struggle inside your head or in your heart? Ar kas nors turėtų I tokį love that kovą you're honest with viduje savyje. And I wish I could take this verse out of the Bible. Ir aš labai noriu, tiesiog norėčiau, kad galėčiau išbraukti tą. Because there are things that I know I should do that I ignore. Nes yra tokie dalykai, kuriuos aš turėčiau daryti, bet aš vis ignoruoju. Probably one of the biggest ones is this huge word, love. Ir tikriausiai didžiausias dalykas, ką mes turėtume daryti, tai žodis meilė. In Luke chapter 6, Luko 6 skyriui. Jesus says some things that they're crazy. Jėzus sako tokius dalykus, kurie mums atrodo beprotiški. Verse 27, it says, but I tell you, those of you who hear me, love your enemies, do good to those who hate you. Love your enemies and do good to those who hate you. 27 eilutė sako, bet jums, kurie klausote, sakau, mylėkite savo priešus, darykite gerą tiems, kurie jūsų nekenčia. I mean, no worldly person will ever tell you this. Nei vienas pasaulietiškos kažkokios žmogus to tai nepasakys. If they're my enemy, I usually don't like them. Correct? Nes jeigu jisai yra mano priešas, nu aš jau automatiškai jo nemėgstu, teisingai? But Jesus says, love my enemy. Bet Jėzus sako, mylėk savo priešą. And the next thing, he says, do good to those who hurt you. Ir dar vienas dalykas, ką jis toliau sako, tai darykite gerą tiems, kurie jums įskaudina. How many of you ever had someone talk behind your back? Spread a rumor, say something that's untrue? Kiek iš jūsų, kad jumis apkalbinėja už jūsų nugaros? Could you imagine going to them? Ar įsivaizduojate, einat prie jų, kurie jums Hey, apkalbinėja? Rita, I heard you telling some stories about me. Aš girdėjau, kad tu pasakoji And kažkokias you pretty much istorijas are apie mane. murdering my character. Ir tu kaip ir žudai mano charakterį. Everyone thinks I'm a liar and a cheat now. Visi mano, kad aš esu melagis ir kad aš apgaudinėju žmones. You know, it's okay. Žinai, nieko tokio. What could I do for you? O ką aš jau kas galiu How can I padaryti? care for you? Kaip aš galiu tavus pasirūpinti? Could you imagine doing this to Ar somebody? įsivaizduoji taip pat prie žmogaus ir taip Because pasakyti? really, your heart wants to do this. Nes tu neįsivaizduoji, tu nori primušti. And yet, what God says, what we should do is express this thing of love. Ir kodėl sako, mes turėtume daryti, tai skleisti meilę. Even when